mes baigit, baigit šitą. Mes su Antanu Sireikai linkėjimą. Su Antanu Sireika vieną kartą praeitais metais buvom aštuoniesi ir mes jau sėdėjom ir lengvai tariant panikavom. Vieną sik buvom aštuoniesi ir panikavom, kad aštuoniesi. Ten tai buvom gal 9-10, bet buvo neberamu, iš tikro galvojom, ką daryt, kaip daryt. Nu šiais metais 2 mėnesius žaidžiu 7. Jeigu 8 turiu, aš žiaugiuosi, aš sakau savo skaičių, 8 žaisdavau numerį. Čia mano numeris buvo, aš žiaugiuosi, kad 8. Šiandien vėl 7, kažkokia nesąmonė. Vakar Antonio atvažiavom, jau čia apsidžiaugėm, liktai su Avelinu jau ten šiek tiek kažką pastrapaliojo. Ir treniruotėj vakariniai. Pliaukšt vėl jam ten tą koją sutraukė, šlupčia. 7, laba diena. Ir keitimų Jonas Zakas nacionalinė lyga ir Ugnis Nikitinas regioninė lyga. Rinkis iš ko nori. Tai va, tai aišku, nemiegojau, dėliojau, galvojau. Mašiau visokius variantus, ką galima, ko negalima. Kažkaip pavyko, kai kas pavyko. Na, aišku, kai laimė atrodo, čia viskas pavyko. Aišku, kažkaip tai panaudojame, ten pradžioje reikia sutikti su to, pradžioje Klaipėda, tokia komanda, dabar jie visi, kaip sakant, 10 normalių, kaip sakant, žaidėjų ir 2 jaunesni, aš tuos jaunesnius dabar pasimčiau, man jie auksiniai būtų žmonės, Jucikas ir Bieliauskas, bet jie truputėlį gal pradžioje reikia pripažinti, kažkur tai nesitikėjo mūsų tų tokių, čia mes skaitoliam tas aikštas. Jie buvo gal šiek tiek ir nenusiteikę, mums kelime tik įkrito, jiem ne, dėl to, kad nebuvo susikaupę. Vėliau antram kilnyje pradėjo muštis, kažkaip grįžo į rungtynės, o trečiam, ketvirtam mes nenustojom muštis ir stebinti. Iš tikro, nu, padėkau šiandien Simui Butarlevičiui. Jis toks niurzga toks yra, toks, žinot, jam taip atrodytų, kaip lemba, jis pastoviai taip burnoj tą citriną valgytų. Bet nu šiandien vyrukas, šiandien jisai davė visą tą tokią energiją. Kaip sakant, jis kovotojas, bet jis kartais bjūrus toks būna charakterius savo. Tai kartais nori jam trinkti gerai, bet nu, negali, negražu. Tai va, tai jis šiandien davė tą tikrai tą tokį dvasę komandai, visus užvedinėjo kaip tikras kapitonas. Nes mes 2 kapitonus praradom šiais metais. Laurynas Amėna, dabar Arvydas Šikšnius su temperatūra, tai jis šiandien buvo tikras kapitonas, vertas to raiščio. Ne tiek savo taškais ir žaidimo, tiesiog savo tokia jungimų komandos. Ką dar? Treneri, pirmą kartą atvykot į rungtynės išvakarėse, jūsų nuomonė, tai prisidėjo prie šitos sėkmės? Nu dabar gali galvoti taip, viskas čia dabar viskas prisidėjo, bet aš nemanau, kad Lietuvoje važiuojant 300 km čia daro labai esminį dalyką. Mes anksčiau važiuodavom, Kaune stodavom, papietaudavom, pakalbėdavom apie Žalgirį. Va, geriau apie Žalgirį pakalbėkime. Gerai, chebra varo. Tai ir tada ramiai atvažiuodavom, nebūdom ten nei pavargę pasimankštynę, dabar iš vakaro atvažiavom, nes prieš tai, kada žaidėm Klaipėdui, čia kažkas vėlgi panirzgėjo, tie pas mus niurzgų yra, kad čia buvo pavargę, čia pervargę. Todėl važiavom iš vakaro. Bet aišku, aš stebiuosi, kaip čia 7. Jo, 45 minutės Simas Butirlevičius, Dovis Biškauskis 44. Po Avelino mes naktį grįžom, išvažiavom antrą nakties, keliavom visą naktį ir praktiškai grįžom tiesiai čianai, be treniruotės. Nu, sakau, šiandien toks pavyko tas feikas, tokia miškai, avantiūra iš tikrųjų. Tai smagu. Manau, kad Juventus komanda laimėjo pelnytai su tokia sudėtim, kokia jie turėjo. Jie išspaudė maksimumą iš savęs. Ir ko nepasakysi apie mūsų komandą, turbūt užliuliavo tos kelios paskutinės pergalės, o gal dar ir žinios prieš rungtynės, kad nežais porą geriausių žaidėjų, bet čia be abejo nepasiteisimus. Aš esu labai nepatenkinęs, kaip mes šiandien vykdėm rungtynės, kaip reagavome varžovų gynybos pasikeitimus, kaip gynėmės kaip komanda. Taip kad, aišku, nepadėjo ir tai, varžovai buvo labai agresyvus, bet reikės peržiūrėti rungtynės, varžovai metė 38 baudas,
mes metėm 17. Tai mes surinkam 32 baudas, varžovai surinko 20. Tai labai didelis skirtumas ir nepasakyčiau, kad mes buvom super labiau pasyvesni polime ar super per daug agresyvesni gynyboj. Labai toks tendencingas skaičius, sakyčiau. Ketvirtoje kėlinio pabaigoje atrodė, kad jau jūsų komanda perlaužė tas rungtynes. Ko pritrūko į tos pilnos taikmės? Na, mes, aš kaip ir prieš tai sakiau, mes laimėjom tokio greito žaidimo, šiek tiek chaoso, tas mums vyko, mes nestabdėm to žaidimo, bet ant to paties ir pralaimėjom, kai turėjom nedidelį apčiopamą persvarą. Turbūt labiau, reikėjo labiau žaisti kamuolį. Negaliu super bart savo žaidėjų už puolimą. Jie metė laisvus metimus tiek iš vidutinių nuotolio, tiek iš tritaškių ir jos prametė. Varžovai atidavė, kaip sakant, mūsų tolimus metimus ir tai jam pasiteisino.